Labas vakaras, brangūs žiūrovai. Sveikinuosi su jumis trečiadienį, gruodžio 4 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Sporto šventė vieningi mes stiprus. Uždegta žalia šviesa lauko darželiams. Išrinkite gražiausią kalėdinių eglučių miestelio eglutę. Naujame akligatvyje paklotas pirmasis asfalto sluoksnis. Turėtų būti tobulesnis baudų skirimas už greičio viršijimą. Minint tarptautinę neįgaliųjų dieną organizuota sporto šventė Vieningi mes stiprus. Gruodžio 3 dieną Jonavos rajono neįgaliųjų veiklos centras kartu su sporto legionu organizavo sporto šventę Vieningi mes stiprus, skirtą paminėti tarptautinę neįgaliųjų dieną. Šiomis varžybomis niekas nesiekė įrodyti, kurie yra geresni, o tiesiog išbandė savo jėgas sporto rungtyse, bendraudami žaismingoje aplinkoje, labiau pažindami vienas kitą ir turiningai praleisdami laiką kartu. Šventę atidarė Jonavos rajono neįgaliųjų veiklos centro direktorė Aurika Matutienė. Visus susirinkusiuosius sveikino Jonavos rajono savivaldybės meras Mindaugas Sinkevičius, sporto legiono vadovas Remigijus Jankauskas, sveikatos ekologijos ir socialinių reikalų komiteto pirmininkė Birutė Platkauskienė, socialinės paramos skyriaus vedėja Daiva Uselienė, Seimo nario padėjėja Laima Slovikienė. Varžybose rungėsi sutrikusio intelekto žmonių globos bendrijos Jonavos Viltis narių komanda Viltis, Jonavos Neries pagrindinės mokyklos specialiojo ugdymo skyriaus moksleivių komanda Greiti ir Siutė, Panevėžio jaunuolių dienos centro atstovų komanda Dinamitas, Jonavos rajono neįgaliųjų draugijos narių komanda Smūgis, Jonavos rajono neįgaliųjų veiklos centro komanda Panteros, Lietuvos reabilitacijos ir slaugos centro komanda Pušinukai. Sporto varžybų dalyviai varžėsi įvairiose rungtyse – bėgimo, baudų metimo, futbolo, taiklumo ir įvairių estafečių rungtyse. Komandų palaikyti susirinko gausus būrys ir galių. Kiekvienas stengiasi būti kuo greitesnis, taiklesnis baudų metimo rungtyse. Visi stengiasi laimėti ir pelnyti kuo daugiau taškų. Pertraukų metu savo pasirodymais visus džiugino sporto klubo Aerogym ir Aquaeros atstovai. Na, o šventę vainikavo apdovanojimai. Bendroje įskaitoje po pakartotinos kovos laimėjo Lietuvos ir reabilitacijos centro komanda Pušinukai. Antrąją vietą užėmė Jonavos rajono neįgaliųjų veiklos centro komanda Panteros. Trečioji vieta atiteko Jonavos Neries pagrindinės mokyklos specialio ugdymo skyriaus moksleivių komandai Greiti ir Siutė. Šios sporto šventės rezultatas – gera nuotaika ir suvokimas, kad veikiant drauge mes galime pasiekti daug daugiau nei veikdami po vieną. Dar kartą dėkojama visiems šventės dalyviams, organizatoriams, savivaldybės administracijai ir ypatingai merui Mindaugui Sinkevičiui už bendradarbiavimą, sportinių iniciatyvų skatinimą ir palaikymą. Seimas pritarė teiktiems siūlymams aiškiai reglamentuoti lauko darželių veiklą. Numatyta, kad nuo kitų metų gegužės leidimas higienos pasas galės būti išduodamas ne tik įstaigoms, kurios iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo veiklą vykdo patalpose, bet ir toms, kurios veiklą vykdo lauko sąlygomis, tai yra vadinamiesiems lauko darželiams. Ministro Verygos teigimu tokių darželių veikla pripažinta ir sėkmingai vystoma ne vienoje šalyje. Tuo metu Lietuvoje iki šiol teisiškai buvo reglamentuota tik tokia ugdymo veikla, kurios didžioji dalis vykdoma patalpose. Ugdymo įstaigos savo veiklą vykdančios lauke nėra naujiena užsienio šalise. Tad džiaugiuosi, kad ir mes pagaliau atveriame galimybės tėvams rinktis, pagal kokią metodiką auklėti savo vaikus. Mūsų pareiga yra užtikrinti, jog visos ugdymo įstaigos turėtų tinkamas sąlygas vaikų ugdymui bei sveikatai. Juolab, kad to pageidauja ir tėveliai, ir tokia veikla vykdantis darželio atstovai, sakė ministras Aurelijus Veryga. Konkretus reikalavimai norintiems atidaryti lauko darželius, kad būtų užtikrinta vaikų sauga iki mokyklinio ar prieš mokyklinį ugdymą vykdant lauko sąlygomis, bus numatyti po įstatyminiuose teisės aktuose. Juos numatyta parengti iki kitų metų balandžio 30 dienos. Lauko darželių veikla yra pripažinta ir vykdoma Čekijoje, Jungtinėje karalystėje, Skandinavijos šalyse, Vokietijoje, Austrijoje.
Šios iki mokyklinio ugdymo įstaigos vaikų ugdymą vykdo lauke, dažniausiai miške, parke ar panašioje aplinkoje. Buvimas gamtoje ir žaidimas lauke turi teigiamos įtakos vaikų vystymuisi, sveikatai ir pasiekimams. Pripažįstama, kad kai kuriems vaikų vystymosi aspektams yra palankesnė lauko aplinka. Vaikai, būdami lauke, yra fiziškai aktyvesni. Taip pat vaikų žaidimas lauke siejamas su teigiamu poveikiu jų bendravimo gebėjimų vystymuisi, savivertei. Vis tik prieš nutardami leisti savo vaikai lauko darželį, tėvai turėtų apgalvoti visas alternatyvas, nes toks ugdymo būdas gali tikti ir būti priimtinas ne visiems vaikams. Jonaviečiai kviečiami išrinkti gražiausią kalėdinių eglučių miestelio eglutę. Jau esame skelbę, kad atnaujintame Jonavos miesto parke šiemet pirmą kartą atidarytas unikalus kalėdinių eglučių miestelis. Į kvietimą kurti originalias eglutes atsiliepia jau per 50 rajono įstaigų ir įmonių. Jų pagamintos eglutės iš batų, bulvių, kompaktinių diskų, medžio, šiaudų ir kitokių medžiagų. Stebuklingas kalėdinių eglučių miestelis Jonavoje veiks visą šventinį laikotarpį. Kiekvieną sekmadienį miestelėje gyventojų lauks Jonavos kultūros centro parengta programa visai šeimai. Įvairių kolektyvų koncertiniai pasirodymai, linksmi kalėdiniai žaidimai, edukacinės veiklos ir prizai. Rajono savivaldybė skelbė, kad jonaviečiams labiausiai patikusias eglutės autoriai bus apdovanoti. Tad prašo miestiečių išrinkti tris gražiausias eglutes. Balsuoti galite Jonavos rajono savivaldybės Facebook puslapyje esančioje fotogalerijoje. Naujajame akligatvyje Chemikų gatvės jungtyje paklotas pirmasis asfalto sluoksnis. Sparčiai vyksta darbai naujojoje Chemikų gatvės jungtyje Rimkų mikrorajone. Didžiojoje gatvės dalyje jau paklotas apatinis asfalto sluoksnis, įrenginėjami pėsčiųjų takai. Naujos gatvės statybos tikslas yra pagerinti susisiekimą nuo pagrindinės Chemikų gatvės iki Chemikų 130, 132, 134 daugiabučių namų ir užimtumo tarnybos pastato 138A. Taip pat sumažinti triukšmą, taršą, padidinti pėsčiųjų ir autotransporto judėjimo saugumą apie 10 daugiabučių namų kvartale. Šiuo projektu numatyta apie 50 naujų automobilių parkavimo vietų. Suprojektuoti nauji pėsčiųjų ir dviračių takai, apšvietimas, naujai apželdinta teritorija. Įrengus naują gatvę, numačius lėšas, bus galima atlikti kitus minimo daugiabučių namų kvartalo kiemų tvarkymo darbus. Specialiųjų tyrimų tarnyba teigia, kad nuobaudų už greičio viršijimą skyrimas turėtų būti tobulinamas. Specialiųjų tyrimų tarnybos korupcijos prevencijos pareigūnai išanalizavo policijos departamentui prie Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos pavaldžių įstaigų, Lietuvos kelių policijos tarnybos ir apskričių vyriausiųjų policijos komisariatų veiklą, skiriant nuobaudas už greičio viršijimą, užfiksuotą stacionariais greičio matuokliais ir nustatė, kad ne visada užtikrinamas atsakomybės neišvengiamumas. Atlikus korupcijos rizikos analizę, nustatyti procesai, keliantis korupcijos rizikas, pateikti pasiūlymai, kaip šias rizikas būtų galima sumažinti. Nustatyta, kad pasitaiko atveju, kai asmenims neįteikiami registruoti laiškai su administracinio nusižengimo protokolais. STT siūlo užtikrinti administracinio nusižengimo nagrinėjimo procesą, kad dėl visų administracinių nusižengimų būtų suformuoti ir išsiųsti administracinio nusižengimo protokolai. Taip pat kiekvienu atveju būtų paskirti už pažeidimų nagrinėjimą atsakingi pareigūnai. Siūloma svarstyti galimybę šių laiškų siuntimą prilyginti teismo procesinių dokumentų siuntimui ir tobulinti administracinių nusižengimų registrą, kad jame būtų galima atlikti paiešką pagal neįteiktus administracinio nusižengimo protokolus. Taip pat siūloma nustatyti administracinių nusižengimų nagrinėjimo eiliškumą ir jo laikymasi, kad anksčiau užfiksuoti pažeidimai būtų išnagrinėjami pirmiau nei vėliau užfiksuoti pažeidimai arba apibrėžti kriterijai, kuriais remiantis pasirinkiamas eiliškumas. Pavyzdžiui, pagal pažeidimo mastą, pavojingumą ir panašiai.
STT siūlo nepasitvirtinus transporto priemonės savininko ar kito asmens pateiktai informacijai apie pažeidimo padarimo metu transporto priemonę vairavusi asmenį, taikyti atitinkamas administracinio poveikio priemonės ir svarstyti galimybes didinti baudas už duomenų nepateikimą, kad jos būtų lygios arba didesnės už baudas dėl greičio viršijimo. Taip pat siūloma svarstyti galimybę įteisinti juridinio asmens atsakomybę už juridiniam asmeniui priklausančią transporto priemonę užfiksuotą greičio viršijimą, jeigu juridinis asmuo nepateikia vairavusio asmens duomenų. STT pateiktų siūlymų įgyvendinimas gali padidinti kelių eismo taisyklių pažeidimų dėl greičio viršijimo išaiškinimą ir sumažinti galimybės vairavusiems asmenims išvengti administracinės atsakomybės. Policijos departamentas per 3 mėnesius nuo išvados gavimo dienos turėtų pateikti informaciją STT, kaip įvykdyti ar numatomi vykdyti pateikti pasiūlymai. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų sulauksime ketvirtadienį. Ketvirtadienį įsitvirtins atlydžio orai. Naktį daug kur, dieną vietomis negausiai lynos ir dulksnos. Iki vidurnakčio didesnėje šalies dalyje vis dar drieksis rūkas. Jį išdraskys stiprėjantis pietvakarių vėjas. Temperatūra naktį svyruos tarp 1-6, dieną tarp 3-8 laipsnių šilumos. Šiandien tiek informacijos jums parengėme. Linkiu gero vakaro, kviečiu pasimatyti rytoj. Viso geriausio.